Sveikučiukai. Tai norėjau su jumis biškį pakalbėti. Norėjau pasisveikinti. Tai labas ir padėkoti. Ačiū, kad pražiūrėjot mūsų Vietnamo net jau kiek. 7 dalis buvo. Pražiūrėjot pirmą dalį beveik 5000 kartų, kas yra kosmosas, bendrai viską paėmus ten virš 20 000, aš net negalvojau. Labai greitai viskas susirinko ir žiauriai smagu, žiauriai ačiū, tai va toks stimulas yra. Vėliau apsisprendžiau, kad reikia pamontuoti daugiau, nes kamerą jau nusipirkau, tai dabar reikia filmuoti. Vienas dalykas, tai man befilmuojant atlekia va tokių žaibų. Dviračių takai skraida, ką? Aš jau gal net biškį ir pavydžiu. Aš negaliu mane plakti. Lekia, geras. Norėjau su jumis pasisveikinti, norėjau jums padėkoti. Baigėsi mūsų Vietnamo serija. Buvo smagu, buvo įdomu ir norėjau pasidalinti su jumis, kas vyksta mano galvoje. Prieš vykstant į Vietnamą nusprendžiau, kad reikia nusipirkti kamerą, reikia viską užfiksuoti. Iš pradžių galvojau, montuosiu tik trumputį 2-3 minučių video, kur bus galima uždėti muziką ir toks pup, eina vaizdai. Bet vėliau, kai pamačiau, kiek aš turiu daug visko prifilmavęs, nusprendžiau, kad reikia pabandyti sumontuoti į tokius trumpus filmukus, kokius ir matėte iki šioliai. Ir man tai yra nauja, man tai yra visiškai neturėjau jokios praktikos su tuo, tai man visai toks įdomus žaidimas yra ir pamontuoti, ir pafilmuoti dabar visur, kur veiksim, ką veiksim. Tai bus ir kelionių, ir su šituo žaislu gal kažką sugalvosiu, kai jau biškį sušils orai, nes dabar dar išvažiavau, tai biškį taip, nu, po miestą ant 50 jo, bet kažkur už miestą dar šalta. Vietname buvom spalio pradžioje, o pirmą video nutariau montuoti tik tai per naujus metus. Tai tų 2 mėnesių tarpe dar buvo šiokių tokių, 3 mėnesių tarpe dar buvo šiek tiek šiokių tokių išvykų, šiek tiek arčiau namų, kurias irgi, kadangi kamerą jau turėjau, pradėjau fiksuoti, bet dar nežinau tiksliai, ką su jom darysiu. Su ta medžiaga. Tai visai aš esu linkęs ją pasidalinti su jumis. Bendrai, kad galėčiau įvesti jūs į kontekstą, apie ką šita dalis, tai tiesiog, kol dar bent jau kalendoriškai žiema, noriu pasidalinti mūsų kalėdinių mūgių savaitgaliu ir turbūt gero žiūrėjimo ir tam sykiai. Ir dar trumpas priminimas, jeigu jau žiūri, tai nepamiršk paspausti to subscribe mygtuko apačioj, nes, na, man tai suteikia nemažai džiaugsmo. Ir pirminį epizodą. Šausim Spurgeliumbu, tai va taip mūsų kelionė prasideda. Šiandien esam 3, aš Simautė ir Babys. Ir laukiam mes į kur? Kelną. Į Kelną. Kalėdinės mūgės. Pradėsim apžvalgas. Raudona užsidegė. Galėčiau priprasti ir prie kamščių šitį. Tikriausiai čia gan ilgai dega šviesoforas, jeigu ganas taip drąsiai. Tai atėjom iš tolo. Jau matom turgų, gražus šviesytas pasipuošę, bet po Vietnamo pirma mintis, kaip čia yra paprasta pereiti kelią. Viskas, Babys jau perėjo kelių, gyvas, sveikas, noriu, einu kitur. Nieks nevažiuoja, prasilenkiu su žmonėm, žmonės stovi, va, stovi. Ir štai turgus. Pirmas kalėdinis turgus, Mark, Engel. Kaip jau matėt, mus visai šiltai Kelnas pasitiko. Pirmam kamštį, pirmoj sankryžai gavom žonglieriaus šou. Ir dabar atėjom iki turgaus ir gaunam antrą kamštį. Šonklieriaus dar vis nematyti. Šonklieriaus dar nematyti. Bet ten priekį matau plunksnyčių. Vidury mūgės turim barą.
begalė žmonių, daug prekiaujančių, pardavinėja viską. Nuo kaštonų, saldainių, muiliukų, medinių pagaliukų. Štai kaip gražiai apsirengia mergaitės. Ir žiūrėkit, ką čia dar radau. Turim karusėlę. Reikia prisibrauti arčiau. Ar turim arkliukų? Taip, turim arkliukų, štai. Štai. Eine Chips gegessen. Oi, ką arkliukų. Nenorit pasisukti? Suskamba varpelis, važiuojam. Davė biškį atsipūs nuo žmonių, mažas tarpas, bet šiaip žmonių labai daug, dešrelių labai mažai, dar neradom, jau atrodo, kad sukam trečią ratą toje pačioje vietoje, bet kol kas tai tik bulvytės. Šiaip visai jo, va, prie pat traukinukas atvažiuoja, galima išlipti iškart į turgų, kaip jau minėjau. Kaštonai. Mus pasitinka kaštonai Vokietijoje. Ne dešrelė su kopūstais, o kaštonai. Kepti. Net nefilmavau. Kalbėjau apie žmonių kiekį, tai va, pažiūrėkit. Po pusę žingsnio. Dedi po pusę žingsnio. Kaip užsisakyti. Čia labai visko daug vyksta, atrodo. Bet dešelės ten, tai gal einam ten? Einam ieško dešelių. Kas įdirvavo, ten matau daug dešrelių prikrauta, ten daugiau mesiukų visokių buvo. Aš ką tik pražiopsavau, bet mačiau, kaip įdėjo į tubelę dešrelę ir spėjo ją supjaustę mašina. Man jau wow. Antras dalykas, bet ten, va, jeigu matot, ten yra... Duosi pinigą? Jo, duosiu pinigą. Ten yra bandelių kibirai. Žiauriai kietai. Žiauriai kietai. Megztinį. Megztinį. Tada turim va tokį uzboną su garstyčiom. Irgi žiauriai cool. Only cash, yeah? Only cash. Only cash, yeah? Ketchup? Only cash. Cash. Only Oh, cash. yeah. Sorry. Tim, cash. Rice paper, please. Yes. Thank you. Tai va, gavom dešrelių, gavom iš uzboną garstoną. Pažiūrėsim, ar garstonas geras, kaip simu gerai. Vokiečiai žino daryti dešelės kaip. Skaniai. Pačiapsėk. Babi, pačiapsėsi publikai. Visą Vokietiją girdi. Turbūt, kad neblogai. Garstonas neštus per nosį neina, galėtum šaukštis kabinti. Bet tiutė graži. Visai pripalus iš tokia. Kurgi matei karvį, kad garstonų melštų. Ha! Durnius, a? Durnius. O dievas padirmenas gulė. Aš irgi norėtų dešelas, bet aš per mažas dešelam. Mažas. Ašgi sakiau, kad čia angelų turgus ir mum bevalgant dešelai, čia nepražiapsau už tai ko. Ana irgi norėtų dešelas.
Privalgį dešuojam toliau, užmatėm vafliukus, bet mūsų akį labiau patraukė Dampfenjufelis arba Grofmutelis. Nežinau, kas yra kas. Bet kainas svyruoja nuo 5 iki 8 eurų ir aš manau, kad mes linkę pabandyti. Jeigu nestovėtų dėdas nugarą, tai matytus, kas tai yra. Kažkas tas. Aš tai įsivaizduoju, kad čia tas. Strūdelis. Meilė beliu. Nusipirkau Kažką. obuolių, kažką. Ir bėda ta, kad nėra kur pasidėti, nėra vietas. Tai nutarėm pavalgyti, kur nėra žmonių. Statelai. Nemoku gražiai valgyti. Ir nelabai man čia gaunas. Bet pribarstę cukraus. Tiesiog kas. Niam. Beveik kaip pas mamų. Bandyti? Čia angelai neskupia, nes pučia auksą dulkiam. Majuoja angeliukais, sparniukais. Ir blevizgoja vanagiukas be sparniukų. Gal piniginė, raudona į juodą mėlyną. Eglutė. Tikriausiai papuošimui. O tokių visokių instaliacijų. Iš papirčia. Kiaušinių. Ne Velykas, gi kalėdas. Aš didelis ir manęs nieks negali pastumti. Ir vėl išlendam kažkur. Filmuojančią moterį. Gražu. Mūsų šešėliai. Čia neužgriuvau parkliuvais. Spragtukas. Suvenyrų krautuvėlė. Visai graži, tai bijau eiti vidų, nes jau čia eilė. Hi, do you speak English? What is Shinkenkase? Ham? It's like bacon. Ah, okay. I want to try it. Yeah. Ham. 10. Thanks, son. Kadangi buvo daug žmonių, mes vėl įsirinkom puikią vietą prie metro. Kodėl ne? Nusipirkom, užmatėm tokią bulkytę. Ta bulkytė Shinkenkase. Kas ta Shinkenkase? Tai sakė sūris ir kumpelis. Ir va tokia bulka. Atrodo visai skaniai. Žinai, visai skaniai. Volia! Vieno kąsnio pilna burna sūrio. Parodė. Nežinau, ar matas, ar nesmata. Jeigu nesmata sūrę, tai pamatys laimingus veidus. Gal biškai ir pasūrių, bet iš tikrųjų taip bevalgam dar buvo viena mintis atėjus, kad kumpis tai toks kaip Utenos paviljonė pirktas, geras. Kaimiškas. Matnas, kaimiškas, skanus, tikrai geras. Mes ant maistą visur užkliūnam. Dešrytas. Lecker! Probier, komm beim Doktor, probiere. Dankeschön. Bitte schön, das Wildschwein, das kocht sicher. Keine Angst, Schwein schon tot, Mademoiselle. Mademoiselle. Lecker! Ir dešra gera, ir skani, ir aštri, ir mademoiselle neėma. O tai mademoiselle. Dėl to nes nejaukiai. Nima pinionzų duoda ždyką, neėma. Nu tai mademoiselle. Rimties prašyčiau. Žmonės ploja, kam čia žmonės ploja? Ploja muzikantams. Na, pažiūrim, ką muzikantai mums sugros šiandieną linksmą.
Servus, Freund. Polizei. O. Nu, muzikantų turim visokių. Įvairaus plauko. Ir priėjom pirmą eglę. Turbūt nėra pagrindinė ir turbūt nėra gražiausia, bet tikrai graži. Labai graži. Eglė. Suruošiam savo įamžinimo priemonės. Nežinau, einam ieškoti. Kur rasim katedrą, ten rasim ir didžiulį turgų. Turgų. Šitie man dar nemoka. Kol kas. Video. Nenori kaip nori. Aš iš Olandijos atvažiavau į Vokietiją ir radau sūrių karalystę. Neblogai. Ar užeisiu? Ne, bijau. Ir išlinda. Ėmėm. Ir išlinda. Biški buvo akimirka, kur buvo tik rodoma pirštu. Oho. Čia ilgai filmuoti nėra prasmės, nes tikrai neatrodys taip įspūdinga, kaip yra iš tiesų, nes blemba pirmą kartą matau. Su tokio švietimu tai atrodo wow. Ir čia mes turim mugiai, kurie to jau ir užeisim. Užsigražėjom katedrą, su babė užsikalbėjom ir vos nepražiopsau įėjimo į turgų. Šitas turgas atrodo kiek jaukesnis. Žmonių, aišku, nemažiau, bet visi stageliai raudoni. O, ir radom, draugujau viskas. Ir žiūrėsim. Išmušė išvežė. O, kokių plokštelių, laikrodžiai. Labai cool. Čia jau kažkoks dėsningumas yra, jau galima eiti dešinę pusę. Galima įdėti, bet irgi žmonių nemažiau. Ir čia pat turim katedrą. Ir babį. Tai va, prie šitos katedros labai fainas turgus ir droną neturiu. Katedra superinė, nežinau, ar matysis už manęs. Ne, turbūt per tamsu. Bet droną nepakelsiu. Tai va, parodysiu iš viršaus plakatą su mergaitė. Va taip atrodo šitą vietą. Tai va. Kažkur gal dar koncertą kokį rasim. O, štai matau tolumą ir eglę. Tokia biški pasusus. Diena turbūt atrodytų kaip žymėjo į Panevėžę prieš 10 metų ar kažkiek taip kaip buvo. Bet mugėt per katedrą. Buvo pagirta diena nesulaukus vakaro ir kai sakiau, kad čia galima kažkiek biški praeit, tai dabar mes sustojom. Silkės, žmonių silkės.
Net nelabai judam, aš net nežinau, ar verta, gal reikia apsisukti. Aš tik dėlioju kojas iš šitoj vietoj. Trepsim vietai, trepsiukų šokam. Manau, kad iš principo dabar jau reikia praeiti. Sekam Simutį. Simutė rado tarpu ir pizdą. Vėl suspėkime su vienų video, bet tai ne pirmas kartas, nu tai kur iš dievulio. Op. Jo, visiems filmuosiu veidus. Tada gal žmonės supiks ir kol jie bosis, pasitrauks. Oras. Kvapų įvairių. Kvepia bandelėm. Vietom visai nekvepia. Trūksta sniego. Sniego ir kalėdinių dainų. Vinceliu kvepia. Nėra blogai. Dar vienas įėjimas, mums tai jau išėjimas. Ėjom, praėjom, ačiū Dievui. Realiai tai išgyvenimas buvo. Praeitą, kad praeit nieką nepamatėm. Kiek pradžioj daug įspūdžio ir expectationų sukėlė katedra ir kokią, sakom, bus graži mūgė. Ir nieką ir nepamatėm. Tai va, Simutę suradau. Eisim namo, eisim miegot. O rytoj važiuosim į Liuksemburgą valgyti Grompelio Kiškelčkarą. Va ten, va, tai bus dalykas. Tikiuosi, kad bus mažiau žmonių. Bus mažiau žmonių. Babi šipsosis. Bus graži diena. Gražesnė eglutė. Ir eglutė. Iki.